skaitmeninės kopijos, paveikslų reprodukcijos, printai – tai žodžiai, su kuriais susiduria meno srities profesionalai. Pasaulyje žyklės spausdinimo būdas yra pripažintas kokybės standartas, kai tuo metu Lietuvoje aukštos kokybės spaudiniai ant drobės yra vis dar naujas reiškinys meno ir interjero pasaulyje. Šiandien pabandysime paneigti visus mitus ir papasakoti apie aukščiausios kokybės meno kopijavimo procesą. Žodis žyklė – tai prieš 20 metų Prancūzijoje išrastas naujas didžiaformatis, skaitmeninis, didelės rezoliucijos spausdinimo būdas specialiomis spausdinimo mašinomis. Viena po kitos ėmė rastis meno galerijos, kurios įsitikino, jog didelės raiškos fotografija, tinkama spaudos mašina ir pasiruošimo procesas leidžia pagaminti beveik identišką meno kūrinio kopiją. Šiandien turime dar geresnės sąlygas. Su didelės raiškos fotografija ir skaitmeniniais spausdintuvais galime atspausti paveikslo kopijas su matoma tekstūra, potėpiais bei identiška spalvinė gama. Kaip gimsta autorizuotas žyklė printas? Pirmas proceso etapas – fotografavimas. Lietuvoje yra vos keletas profesionalų, kurie gali tinkamai nufotografuoti ir paruošti reikiamo formato spaudos failą. Fotostudijoje atliekamas ypač kruopštus darbas. Čia parenkamas neutralus apšvietimas, kur specialių lempų išdėstymu parenkama tinkama pozicija fotografavimui. Tuomet originalus paveikslas yra fotografuojamas fragmentais tam, kad būtų gaunamas didelės rezoliucijos spaudos failas. Galiausiai, specialia programa paveikslo dalys yra sujungiamos į vieną didžiulį spaudai tinkamą paruoštą failą. Antras žyklė proceso etapas vyksta specializuotoje spaustuvėje. Žyklės spausdinimas yra skirtas tam, jog meno kūrinio kopija išliktų ilgaamžė ir atrodytų beveik identiškai originalui. Šiame procese, skirtingai nei tradicinėje ofsetinėje spaudoje, naudojami aukščiausios kokybės pigmentiniai rašalai, galintys nuskaityti skaitmeninius RGB spalvų kodus. Prieš spausdinant kiekvieną kopiją, spektrometru atliekamas spalvų suderinimo procesas. Taip užtikrinama, jog spalvos sutaps su originalo spalvomis. Prieš paleidžiant spausdinimo mašiną, kompiuteryje parenkamas būsimos kopijos dydis. Įdomus faktas, jog darant paveikslo kopiją, įmanoma proporcingai didinti arba mažinti kopijos dydį. Ne ką mažiau svarbus spausdinimo proceso elementas – drobės pasirinkimas. Darant žyklė printus, naudojama tik natūrali spausdinimui pritaikyta fotodrobė. Todėl kokybiškais dažais ant geriausios drobės atspausdinta paveikslo kopija išlieka nepakitusi nuo 100 iki 200 metų. Dar vienas svarbus procesas – lakavimas. Kiekviena žyklė kopija yra lakuojama laku, kuris užtikrina ilgaamžiškumą. Paskutiniame proceso etape – atspausdintas žyklė printas keliauja pas tapytoją. Tapytojas uždeda savo parašą, pasirašo meno kopijos sertifikate, kartu nurodydamas meno kūrinio kopijos tiražą bei dydį. Svarbu suvokti, jog kiekvienas printas turi autoriaus nustatytą tiražo numerį. Dalis LuxArt Club autorių kuria dar didesnę vertę savo kūriniams ant jų šiek tiek patapydami. Šiame video matėte, kaip buvo pagaminta Arūno Rutkaus paveikslo karalienė skaitmeninė kopija, kuri už kelių dienų papuoš kliento namus. Ačiū, su jumis buvo LuxArt Club.